Tai noriu biškį save pralinksminti, dabar noriu aš jums duoti klausimą. Kaip jūs galvojat, vat, Vaidai, jūs matėt, sekėt, ar ne per daug buvo fizinės kovos tokios nešvarios, kur čia paskui vas ne iki pykčių dėjo, ne iki muštinių? Nu, tai buvo, deido nemenka kontaktą. Nu, bet ką, krepšinis ne baletas. Du tokie momentai, kur Milleris įdėjo į krepšį ir kaip jisai už kaklo nusinešė tą zį. Taip, tai ten, buvo dviprasmiška situacija. Taip, čia aiškiai, jis įdėjo, viskas gerai, bet jis negali po to žmogų ten ar nunešti, ar dar už kaklo pagrėpti. Bet kita vertus, pražanga Gecevičių žvaidyba, ten buvo labai stiprus kontaktas. Danusevičius jau ruošėsi ranką kelti viršų, pripažinti pražangą ir davė žvaidybą. Nu, bet nevertinu. Tik komentatoriai neklysta, teisėjai kartais. Teisėjai turbūt klysta, tai nieko labai svarbios varžybos. Apmaudu, kad tai pralaimėjom, vat, dėl ko pradėjau čia, ne dėl ko, kad skūstis, kad mus kažkas tai skriaudė. Dėl to, kad pritrūko fizinės jėgos pasikauti. Pabaigoj metė baudas ir Lekūnas tą zį išstūmė lauk iš baudos aikštelės. Mes žinom, kaip jisai nešvariai gali žaisti, bet teisėjai tokius dalykus turėtų matyti. Tai man kažkaip keistai atrodo ir man, sakiau, ar ne per daug to fiziškos kovos, tik tai dėl to. Nes mes jos net laikėm, tai viena iš tokių priežasčių, lygiai taip pat po krepšių, kad negalim sulaikyti ar Gustys, ar tas Kureniukas paduoda kamuolį ir mes neturim tiek jėgos. Šiaip pritrūko sėkmės, negaliu sakyti, kad nusivylęs ten komanda kovėsi iki galo, dirbo, kas galėjo, trūko proto, trūko mūsų to naujoko, kuris agresyviau sužaistų vienas prieš vieną. Nežinau, gal jisai pervargo po pirmų varžybų, gal kokie nelaiko. Pirmoji rungtynių pusėj Dėlininkaitis metė laisvas ir taip. Gecevičius metė komandinė gynyba turbūt šlubavo kažkiek. Ten ne komandinė gynyba, ten mes visą laiką kalbėjom ir aš buvau nustebęs, kodėl jūs nekomunikuojat arba čia naujieną. Kaip sakėm, dengsimės prieš Gecevičių. Bet kas, bet koks ten neimas ar iš rankų perdavimas vis laik turi būti keistis. Ir jie ne su bet kokiu dideliu ten, su Giedriumi, bet su Pauliuku. Ir su tuo nesugebėjo pasikeisti. Dalininkaitis su Giga sužaidė 2-2, mažas pastatė dideliam, išsikeičia kažkodėl, kodėl čia sakau reikia, tai Dalininkaitis pavojingesnis, Dalininkaitis atšoks paskui. Čia grinai pritruko komunikacijos, nors buvo apie tai kalbėta, kaip Dalininkaitė, kaip Gecevičių reikia dengti, yra specifiniai tokie snaiperiai ir reikia laikytis to susitarimo. Dėl paskutinių sekundžių norėjau paklausti. Įdomus buvo sprendimas, dar atrodo 6 sekundės buvo likusios ir turbūt suplanavo tar teisybė, kad Sabeckis prames tyčia antrą baudą ir metė tik kovą paukštę, kad atkovotų kamuolį. Taip, kad atmuštų kamuolį atgal. Pamuštų atgal? Taip, kadangi nebe mes bauduoti, jeigu bus 2 taškai ar ten, nu, 1 taškas ir 5 sekundės jų kamuolys. Čia nematau. 6, 5 kamuolys. 4,9. Ne, 5,9. Nesvarbu. Mm. Tai tokia viltis, kad žmogus labai didelis ir pirštų gal jis gali atmušti atgal kamuolį, vėl mes 5 sekundės turėsim užpulti. Bet Sabeckis jau patyrė žaidėjas, nu, netikiu, kad jie buvo tiek pervargęs. Nu, čia aišku, nelaimė, nesakė, gal išslydo kamuolys, kad lankas nepataikė. Nežinau, taip nesu matęs, kad buvo, bet gal žmogus nuo nervinės įtampos, sakyčiau, ne nuo fizinės, nuo nervinės įtampos tokio užspazmavo, ranka neįsitės iki galo, kur ten nedamėtė. Pamiršo taisyklės, metė kamuolį, kad bėgo. Taip, tai matyt, čia daugiau, sakau, tokie nervinis spazmas buvo jau pirmą baudą metant. Antra irgi neprotingai, jis žino, kad taip negali. Ir paskutinė ataka lieka 3 sekundės, 3 sekundės buvo lygiai ir Varnas metė iš savo kšties pusės. Na,
Taip, jisai turi turėti supratimą, kad jie gali bauduoti, tai reikia, kad prisiliestų žmogus, kaip daro Eurolygoje, matom, kad kontaktas kažkur rodo ten, taip gali mesti tik tai į tą pusę. Ir dažniausiai teisėjai duoda dvi pražangas. Šaukia treneris jų, aš girdėjau, kad bauduojam, trys taškai ir bauduot gali jie. Tai nereikia prieiti ir taip paprastai švelniai pramesti, reikia kai tik eiti to kontakto kontaktų ir mesti krepšius. Milleris tai labai gerai. Man aišku, jum Vaida aišku, bet kažkodėl žaidėjom, tas kažkaip atrodė kitaip, kad čia stebuklingai kris. Taip, bet turit puikių šansų likti penkti, jeigu laimit dvies likusias rungtynės, o Juve, jeigu pralaimi Žalgirį, liekat jūs penkti. Taip. Nereikia čia skaičiuoti, aš sakiau, visos varžybos dabar yra svarbios ir šitos šiandien, sakėm, tos dabar yra svarbiausios. Sekančios bus taip pat svarbiausios, tai dabar čia skaičiuoti, jeigu tie pralaimės, jeigu laimės, savo darbą reikia padaryti. O kaip jums treneris Pacevičius, kaip pakeitė Urboną, kažkokių naujovių pamatėt žaidime Utena? Gal daugiau tokio pasitikėjimo arba daugiau žaidžia tie žaidėjai, kurie mažiau žaidavo anose rungtynėse žaidė. Eirinktonas? Ne, kitas. Giga gal daugiau. Giga žaidžia Matulis. Delinkaitis daugiau. Matulis. Matulis, jisai žmogus toksai svarbus, daug padaro. Na, čia natūralu, kiekvienas treneris kažką tai sugalvoja, galų gale žaidėjai pajaučia tokį pasitikėjimą, dar kažkas, pavyzdžiui, Žalgirį irgi taip pat, aš žiūrėjau su Neptūnu, kai žaidė dabar paskutinės rungtynės, tai lyg tai nesekasi, sakysim, Žalgirį, bet vis tiek treneris leidžia ten ir tos, kurie mažiau žaidžia kiti, reikia jiem parodyti, savo pasitikėjimą, tai čia treneris užkariauja šitų žaidėjų širdis ir paskui gali tikėtis, kad jie už jį irgi galvą guldys ir kausės labiau, tai čia natūralus toksai procesas, tai čia dabar Pocevičiui. Taip, pabaigoju, dar norėjau paklausti, Elmaras su Bezbradice gal jau kitą savaitę žais? Taip. Abu. O jeigu Sanonas tada vis tiek liks komandų iki sezono pabaigos, taip? Taip. Labai svarbi pergalė mum. Tikrai tikėjome sunkių rungtynių, aišku, kitai būti ir negali, žinom, dėl ko žaidžiam, kokios svarbos tai buvo rungtynės, bet svarbiausia, kad mes tą pergalę pasiekėm šiandieną, būdami labai kantrus, sakykim, nenusisekus galbūt rungtynių pradžiai, kur dažnu atveju mes kažkur tai pradedam galbūt kažkiek ir netikėt savim ir kažkas tokio, bet šiandieną mes svarbiausia, kad ištraukėm rungtynės ir tam tikri žaidėjai, ypatingai man smagu dėl to, kad jie išbuvo kantrus ir mes šitą pergalę iškovojom. Turbūt nesat patenkintas gynyba, aišku, pergalė tai, bet praleista labai daug taškų. Žiūrėkit, mes žinom, su kuo žaidžiam ir kokio stiliaus komanda yra Šiauliai. Ir mes ne pirma komanda šį sezoną, kur Šiauliai sumeta tiek taškų. Mes žinom jų stilių, mes žinom jų stipriasias puses. Vėlgi, aš minėjau prieš rungtynės, jie turi trenerį, kuris, mano galva, yra vienas stipriausių apskritai Lietuvoj, būtent kas liečia tą polimą ir panašiai. Taip, kad tikrai yra labai, labai sunku, sakykime, juos ten išgaudyti, bet... Bet sakyčiau, mes kada reikėjo momentais, mes tikrai, čia aišku 91 tašką praleidom, bet manau momentais mes tikrai atlikom tos uždavinius, ką norėjom ir vėlgi sakau, mes buvom kantrus šiandien. Dabar norint, tarkim, žimti penktą vietą, turbūt reikės įveikti ir Žalgirį, nes šiauliečiams lieka tokiai įveikimi varžovai. Na, aišku, dar su pieno žvaigždėmi. Žinokit, negalvoti. Vaidai, apie tokius dalykus aš mažiausiai noriu galvot, kam, su kuo dabar, kas liko. Aš žinau, kad mum yra pirmadienį rungtynė su Nevėžiu. Ir jos bus pačios sunkiausios ir pačios svarbiausios iš sezoną. Aš noriu žinoti tik tai tiek, nieko daugiau. Šiandien abiejų komandų žaidėjai ir ginčiai su teisėjais, kaip teisėjų darbą vertinu. Gerai vertinu. Viskas tvarkoja.
Tai dar tu, aiškiai, pasižiūrėsiu. Tai turim laiko, neskupamės. Jo, Lekūnas, atrodo, Paulime praradė savo formą, bet atkovojo tokį labai svarbų kamuolį, kai laimėjo mikrodviko prieš Armvudą. Nu, jis atrodo tikras kovotojas, tik tai nu, nekrenta jam. Ar jis jaučiasi gerai? Jis jaučiasi gerai ir aš kai minėjau, kad mes išlikom kantrus ir kai kurie žaidėjai išliko kantrus, aš Tomą turėjau vieną omenyje iš jų. Taip kad, sakau, viskas su juo yra tvarkoj, mes žinom jo stiprybės, mes sakykime, stengiamės išnaudoti ten, kuris yra pats produktyviausias ir sakau, manau, kad viskas čia su juo yra gerai pas mus. O šiai žiūrėčiai, nu, grįžtant prie tos temų, vėl padėjai staigmenų kažkokių naujų derinių, kur neįmanoma išskauti? Derinių galbūt nepateikė, aišku, sakau, vėl yra situacijos, kurias, sakykime, tikrai yra labai sunku dengti ir aš, sakykime, kai dirbu didžiąją savo karjeros dalį, būtent tą darbą skautindamas tos derinius ir tą darau dabar taip, kad atrodo tu žinai, bet nu, fiziškai kai kurias situacijas tikrai, ką žaidžia Šiauliai, yra labai sunku apsiginti, net ir žinant. Taip kad, sakau, čia nereikia labai prikurti kažko naujo. Jie turi puikų trenerį, kuris sakau, žino, kaip išnaudoti vėlgi tos žaidėjus ir sakau, Šiauliai yra labai nepatogi komanda šitoje vietoje.